Kaip pasaulis atrodytų be moterų? Pasaulis be moterų atrodytų... Jo, čia vyrų pasaulis, bet be moterų būtų labai prastai. The world would be very scary if there were no women in it. I can tell you that for sure. Blogai atrodytų, nu. Pasaulis būtų nuobodus, nikus, nespalvotas. Monotoniškas. Būtų labai niūrus. Atrodytų tuščias. Labai daug smėlio, lygumos, šalta, tamsu. Be meilės, be gėlių, nu, prastai tikrai labai. Nu, blogai būtų, nu, be moterų, nu, nežinau. Nu. Atrodytų liūdnai, jeigu taip tiesiai, šviesiai pasakyti, tai atrodytų liūdnai. Niūriai, galim sakyti, juodai, tai praktiškai jo nebūtų. Nebūtų pasaulio. Nebūtų pasaulio be moterų. Manau, jeigu nebūtų moterų, nebūtų pasaulyje švelnumo. I think women are so important in this world and they're very important in my life as well. Visi vyrai žydi, kai pamato savo moterį, savo mamas, savo antras pusės, žmonas. Tiesiog šio pasaulio neįsivaizduoju be moterų. Ką mes be jūsų darytumėm? Aišku, su jumis sunku, bet be jūsų dar sunkiau. I have my girlfriend, I have my baby girl also, and I have sister, my mom, so it's like the woman of my life, and I cannot imagine to live without her. Ką mes be jų darytume? Jos yra mūsų pagalbininkis, ir kaip sakant, čia galim daug kažką sakyti, bet nu ką mes be jų pražūtume, mes be tų moterų. Women rule the world. You know, everything revolves around women. We do everything for women. You know, God's simple, greatest creation, period. If you don't have woman, it's not, we don't have life, we don't have nothing. Tragedija. Labai negražus pasaulis be moterų. Labai negražus. Nu kaip? Ne.